Istorija apie Renatą, kuris gimė 1984 metais kovo 11 dieną Pasvalio mieste. Renatas mokėsi Saločių vidurinėje mokykloje. Mokykloje buvo aktyvus, 6 klasėje prekiaudavo pirotechniką, vėliau paaugęs metė šį reikalą ir kad papildomai gauti pinigų, organizuodavo šventes, kurdavo šventinės programas ir vaidinimus, taip pat juose vaidindavo ir šokdavo pats. Po vidurinės mokyklos Renatas įstojo ir baigė Vytauto Didžiojo universitetą, politikos ir diplomatijos institutą. Renatas dirbo japoniško maisto restorane. Baigiantis bakalauro studijoms likimas atsiuntė Aliną. Ir uošvius. Studijuodamas politiką, Renatas bandė verslininkauti. Prekyba kebabais, po to pasiskolino daug pinigų ir pradėjo anglišką automobilių perdarimą ir prekybą Rusijos rinkai. Automobiliai buvo apynaujai. Renatas įstojo ir baigė Mykolo Riomerio universitetą, politikos ir tarptautinių santykių magistrą. Dirbo kavos aparatų prekyba vadybininku. Metė šį darbą ir susidomėjo politiką. Bet vis dėlto krizės metu nusprendė kurti savo verslą – floristiką ir aplinkotvarką. Po 3 metų draugystės su Alina savo juodąjį žirgą Renatas nuplovė ir pardavė. Pardavęs juodąjį žirgą užsakė pas Kęstutį su žadėtuvių žiedą su deimantu. Pakvietęs draugę Aliną ir uošvius į Nidą, Renatas pasipiršo Alinai vakare saulei leidžiantis. Po metų susituokė ir vėl išvyko į Nidą. Aš būsiu ten, kur būsi tu, džiaugsme ir liūdesy kartu, žinok ir turtuos ir varge, aš liksiu drauge. Aš būsiu ten, kur būsi tu, džiaugsme ir liūdesy kartu, žvarboj naktį žiemos speigia, aš liksiu drauge.
Po vestuvių Vanda ir Vaclovas tapo oficialiais uošviais. Neišvengiamai Renatas kartais padėdavo ūkyje. Lygiuosius laukelius atėjo mergelė, atnešė pusryčius. Atėjo mergelė, atnešė pusryčius. Saulutė dėl dienos, mėnulis dėl nakties, o mano mergelė dėl ramumo širdies, o mano mergelė dėl ramumo širdies. Paleisk į žirgelius, kad pasiganytų. Ateik pas mane, kad nieks nematytų. Ateik pas mane, kad nieks nematytų. Po 3 metų sulaukė pirmo stebuklo, gimė dukrytė Kotryna, o dar po 2 metų sulaukė antro stebuklo, gimė dukrytė Marija. Ar gali tavo širdis grąžint pasaulio spalvas? Jei būsi tu, būsiu aš. Lašas lietaus širdį verkia, kai tu tyli, glaudžiasi prie tavęs žodžiai šilti. Jei būsi tu, būsiu aš. Jei būsi tu, būsiu aš. Aš atiduodu meilę, gal ji pakeis pasaulį. Mes su tavim. Jei būsi tu, būsiu aš. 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 Už sportinius pasiekimus lengvoje atletikoje Renatas nekartą buvo medalininkas. Vieną kartą nėrė Renatas ir po vandeniu pamatė daug žuvų ir pradėjo jas gaudyti. Aha, pagalvojo Renatas, visiems neužteks žuvų, nersiu dar kartą. O dabar tai kitas reikalas. Netgi auksinį karosą pagavau, turbūt žuvies visiems užteks. Renatas politikoje dirba švariomis rankomis, nesusitepęs. Ir vėl ariau, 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 ir vėl ariau.
Jeigu draugams nepavyksta žvejyba, Renatas visada pasidalins su jais savo laimikiais. Liksiu drauge. Nėra neįmanomų svajonių, tėra tik mūsų ribotas suvokimas apie tai, kas yra įmanoma.